Crown konkursas baigėsi ir mes labai džiaugiamės sulaukę iš tikrųjų tokios bangos komentarų, kad Izidorius Paukštys savaitę laiko negalėjo miegoti ir rinko nugalėtojus. Taigi 1500 komentarų ir speciali komisija, kuriai vadovauja ne kas kitas, o mentorius, išrinko netgi 3 nugalėtojus, nes iš tikrųjų vieną išrinkti iš tokios didelės minios ir tokių nuostabių automobilių buvo labai sudėtinga. Taigi, Švelniai tariant, sudėtinga. Tai mes vis laik švelniausiai. Iš tikrųjų, tikrai tikėjomės gausaus būrio žmonių, kurie myli savo automobilius ir nori jam atlikti kraunantį korozinę dangą, bet tokio gausaus tai tikrai prisipažinsiu nesitikėjau. Nei aš, nei turbūt Paulius. Gerai, viskas žmonės nekantrauja ir dabar Izidorius Paukštys paskelbs 3 nugalėtojus, kuriem atitenka visiškai nemokama Crown antikorozinės dangos padengimo paslauga. Taigi, nugalėtojas numeris 1. Taip, tai Chevrolet Corvette, klasikinė Chevrolet Corvette, raudonos spalvos, jau turbūt geriau būti nebegali. Tai akivaizdu, kad šis automobilis tikrai užkliuvo mums už akies. Čia, ta prasme, toks automobilis net neįmanoma, kad neužkliūtų. Neįmanoma. Net ir mum, ir gatvėje, ta prasme, toks automobilis tikrai neliks nepastebėtas, bet automobilis yra ne pirmos jaunystės, taip kad mes jį ir Crown specialistai pasistengsime apsaugoti, kad jisai va toks gražus išsilaikytų kuo ilgiau. Taip. Ir dar vienas mūsų modelis, tai yra, Izidoriau, prašom jūs tokiu iškilmingu balsu. Mūsų meilė Land Roveriams nerudyja, todėl turėsime Land Rover Defender. Gerai, iš tikrųjų mes jau Land Roverių nei vienas nebeturime, bet kaip Izidorius Paukštys sako, iš mūsų meilės Land Roveriams neišmušite. Šis modelis taip pat yra ganėtinai populiarus tarp mūsų žiūrovų siūlomų išbandyti automobilį. Labai keista, man aš nustebau, kad žmonės prašo. Žinok, man pačiam įdomu išbandyti bus. Taigi, mes turime Dodge Durango. Kaip ištrūkęs Django beveik. Taip. Wow, gerai, wow. Pasižiūrime. Tai yra Dodge Durango. Ačiū visiems, kurie siuntė savo modelių nuotraukas. Ir žinot, kas yra? Vienam modelis išskirtinis yra Maserati, kitam išskirtinis yra Šaranas, bet kiekvienas myli savo automobilį ir jį siuntė mums. Ačiū visiems labai. Taip, ir šios 3 automobilius pamatysite tolimesnėse laidose. Bet kiti konkurso dalyviai nesijauskite nuskriausti, nes gali būti, kad ir kažkada parodysime ir daugiau dalyvavusių automobilių. Ačiū, kad buvote kartu ir susitiksime po savaitės. Iki. Iki.